Dakaro ralio transliacijas pristato Tauras. Vyrų gira pelnytai. Labas vakaras, BTV televizijos žiūrovai. Šiandien 6 Dakaro diena ir paskutinė diena prieš vienintelę poilsio dieną šiose sunkiausiose pasaulyje lenktynėse. Na ir šiandien pamatysite, kasgi nutiko Francesco Lopesui. Pamatysit, kaipgi sekėsi automobilių įskaitoje važiuojantiems lietuviams. Žmonių rubrikoje papasakosim apie unikalų bagį. Žinoma, visos naujausios žinios. Ir aistros rubrikoje papasakosim, nuo kogi prasidėjo Dakaras. Taigi artimiausią pusvalandį kviečiu likti su BTV. Visa tai ir dar daugiau. 6 greičio ruože. Kaip visada, pradėsime nuo motociklų. Desperatiškos Cyrilo Depré pastangos susigrąžinti lyderio pozicijas, tačiau svajonė nugalėti tirpsta iš jo rankų. Cyrilas Depré, galvojau, kad tai bus geresnė diena, tačiau dar vienas tamsus ruožas mano karjeroje. Bareda Bortas. Svarbiausia nepasiduoti. Mano planas yra važiuoti iki galo, važiuoti taip greitai, kaip galiu. O Markas Koma pagaliau susigrąžino savo šansą pirmauti. Čia tas pats kaip žaisti rusišką ruletę, sako Markas Koma. Šiandien ryte, 7:30 ryto, buvo rastas vieno iš lenktynininkų, Eriko Palantė, kūnas. Šis žmogus žuvo neaiškiomis aplinkybėmis. Na bet ką padarysi, lenktynės tęsiasi. 338 kilometrai laukia motociklininkų šiandien. Na ir naktį praūžė gan didelė audra greičio ruožo teritorijoje, tačiau gaiva ir gaivus oras truko neilgai, tol kol patekėjo saulė. Ir šiandien greičio ruožo pradžia ėjo mišku, miškinga vietovė. Ir pagaliau atsirado kažkokia žaluma. Alanas Duclos pradėjo lenktynes, pradėjo jas ramiai. Antrą kartą Alanas Duclos laimėjo greičio ruožą šiame Dakare. Mano mėgstamiausias greičio ruožo tipas šiandien buvo, sako Alanas Duclos. Ir tai buvo gera proga man laimėti greičio ruožą, sako jis. Mikaelis Mečas šiandien buvo dar vienas žmogus, kuriam puikiai tiko šis greičio ruožas. Šiandien jis atvažiavo 3 greičio ruože ir iškart iš 17 vietos bendroje įskaitoje kyla į 12. Markas Koma pačioje greičio ruožo pradžioje pirmavo, tačiau antroje dalyje šiek tiek numetė tempą, sulėtino tempą, turbūt tiesiog nebenori rizikuoti, nes atstumas yra neblogas. Atvažiavusi į kuro užpilimo vietą, jisai iš Jordi Villadomo atėmė galinį ratą, todėl kad jo buvo gerokai nusidėvėjęs. Jordi Villadomas sako, nieko nepadarysi, toks yra komandinis darbas. Svarbiausia saugumas Markui Komai. Jis yra lenktynių lyderis ir mes darom viską, kad jis laimėtų šiose lenktynėse. Ir Markas Koma po rato keitimo pagreitėjo į greičio ruožo finišą ir atvažiavo antras. O tai Francesco Lopesas. Jis iš pradžių įvažiavo į krūmus, nes pasiklydo, o po to patyrė avariją. Netrukus ją pamatysite. 211 greičio ruožo kilometras, štai taip. Sausoje upės vagoje jisai krito, visiškai sugadino motociklą, laimiai pats lenktynininkas nenukentėjo.
Tačiau dėja lenktynės Francesco Lopesui baigėsi šitam grioviai. Dulkės buvo ir, prašau, viso gero, motociklas sudaužytas, bet man viskas gerai, bet motociklas žuvo. Žmogus, kuris pretendavo šiandien į podiumą. Bareda Bortui šiandien diena prasidėjo gan sunkiai, todėl kad jis pradėjo lenktynės 13 ir jam teko ryti lyderių dulkės. Bet galų gale antroje greičio ruožo dalyje jisai pagreitėjo ir finišavo 4 vietoje. Bareda Bortas dar neprarado vilčių nugalėti, nes jis yra antras bendroje įskaitoje. Helderis Rodriguezas kartu su Bareda Bortu važiuoja šis lenktynininkas vienoje komandoje. Antras jis pradėjo, tačiau važiavo palyginus lėtai, todėl kad Helderis Rodriguezas iš tikrųjų sirguliuoja ir labai blogai jautėsi. Šiandien jis tik 6. O štai Cyrilui Depre galų gale panašu, kad geresnė diena. Šiandien Cyrilas galų gale parodė tai, ką jis gali. Jisai finišavo 5 šiame greičio ruože, tik tai mažiau negu 3 minutės pralaimėjęs lyderiui. Taigi bendroje įskaitoje Markas Koma fantastiškai toli atitrūkęs nuo visų varžovų, jau seniai to nebuvo Dakaro lenktynėse, 42 minutės iki artimiausio priešininko. Ir Cyrilas Depre yra tik 11, 2,5 valandos įskiria nuo Marko Komos. Ir keturračių įskaita. Rafalas Sonikas galų gale ir vėl parodė savo dantukus. Prieš 2 dienas Rafalas Sonikas, mūsų kaimynas iš Lenkijos, pirmavo, tačiau po nesėkmingų poros greičio ruožų krito šiek tiek žemyn. Šiandien jis vėl ant bangos, šiandien jis greičiausias iš keturračių įskaitos. Ir dėl šio greičio ruožo finišo Lenkas iš 3 vietos kyla į 2 bendroje įskaitoje. Lafuente yra žmogus, kuris pirmauja keturračių įskaitoje. Šiandien jisai 2 greičio ruože, tačiau Lenkui pralaimėjo mažiau negu minutę. Taigi jo atotrūkis iki artimiausio priešininko yra pakankamai solidus. 22 minutės. Galegos Lozičius iš Čilės. Šiandien buvo netikėtai greitas. Iki šiol neblizgėjęs, šis žmogus šiandien atvažiavo 3 į greičio ruožo finišą. Ir šiandien Galego Lozičius aplenkė savo tautietį Ignacio Casalę. Ignacio Casalė, jeigu dar prisimenat, kažkada pirmavo, tačiau po nesėkmingų poros greičio ruožų jisai nukrito į 3 poziciją. Dar vakar jisai buvo 2, tačiau Rafalas Sonikas šiame greičio ruože jį aplenkė 8 minutėmis ir bendroje įskaitoje įsiveržė į priekį. O tai Gonzalesas Ferioli, jauniausias keturračių lenktynininkas. Jam tik 19 metų. Ir šiandien jis 11 bendroje įskaitoje. Netrukus papasakosim apie automobilius ir apie tai, kaip sekėsi lietuviams. Na, o Dakaro istorijose vaizdai, kurie nereikalauja komentarų. 49 laipsnių šilumėlė vakar kankino lenktynininkus ir pasigrožėkite vaizdais bei atkreipkite dėmesį. 373 startinis numeris yra Benedikto Vanago automobilis, kurį netrukus pamatysit savo ekranuose.
Na kągi, grįžtam į Dakaro ralio maratono apžvalgą ir automobilių įskaitą. Mechaninės problemos ir nepravažiuotas vienas kontrolės punktas nubloškė Carlosą Sainzą žemyn rikiuotėje. Dakaras toks yra. Vieną kartą tu herojus, kitą kartą tu esi niekas, sako Carlosas Sainzas. Naseras Al-Attiyah nelaimėjęs nei vieno greičio ruožo, tikrai dar pilnas vilčių nugalėti. Man zin laimėti greičio ruožą, man svarbiausia laimėti Dakaro lenktynes, sako Naseras. O pamažu Nani Roma didina savo atotrūkį. Man svarbiausia kiekvieną dieną pradėti gerai ir kiekvieną dieną baigti su sveiku automobiliu, sako Nani Roma. Tik taip galėsim laimėti Valparaise. Na ir lietuviai, labai bloga diena lietuviams vakar. Benediktas Vanagas kapstėsi smėlyje, nukrito pakelėjęs automobilio ir prispaudė jo ranką, susižeidė Benediktas Vanagas savo kairę ranką ir vakar finišavo tik 72, gavęs 4 valandas baudos, nes nepravažiavo kontrolės punktų. Benas nukrito į 58 vietą bendroje įskaitoje. Šiuo metu yra 5 valandos ryto, mes tik esame grįžę į Divaką ir iki sekančio dienos starto yra 2,5 valandos. Mes planuojame padaryti pačius minimaliausius darbus, kuriuos turim padaryti ir norime startuoti penktadienio greičio ruožą. Tuo tarpu Antanas Juknevičius vakar finišavo 58 vietoje. Smėliai buvo tokie kavariniai, labai minkšti, bet mums tai čia ne problema smėlis ir kopos, čia mūsų arkliukas, bet dėja karštis didelis ir aišku, buvo sunku visiems ir mums irgi neišimtis irgi buvo sunku. Automobilis žiauriai nenorėjo važiuoti, kentėjo, viskas vyrė, viskas kaito, tepalų temperatūra greičių dėžiai buvo 150 laipsnių, tai jau bėgių negalėdom perjungti, aš nežinau, gal kokio makaro netvykas nesuprantu, kai taip užkaista, nebegali bėgiui. Žodžiu, buvo visokių reikalų. Viskas vyrė, viskas konkuliavo, kvepėjo viduj, transmisijom, visais įmanomais pokšte kvapų buvo. Ir už nugaros verda 300 litrų benzino 98, konkuliuoja, girdim, kliu. Atsidarom kapotą ant kūro filtro, užlašinį vandenį. Visa sistema prema. Viskas vyrė, mašinai viskas vyrė, kas gali. Na kągi, šios dienos greičio ruožas paskutinis prieš poilsio dieną 260 km. Na ir Benedikto laimei šiandienos greičio ruožas vyko daugiau ar mažiau bendro naudojimo keliais arba sausa upės vaga. Taigi nereikėjo kapstyti smėlyje. Su sužeista ranka tai daryti būtų ypatingai sunku. Na ir paskutinės poilsio minutės prieš greičio ruožą, kurio pabaigoje bus poilsio diena. Stefanas Peterencelis sako, vakar žiūrėjau internetą pasižiūrėti savo rezultatą, grįžęs iš greičio ruožo ir internetas nedirbo, negalėjau pažiūrėti, nuėjau miegoti nusivylęs, bet kai ryte atsidariau internetą ir pamačiau, kad mane aplenkė 2 kamazai, tai ir gerai, kad neveikia tas internetas, nes būčiau visą naktį nemiegojęs, taip susinervinęs buvau, sako Peterencelis. Na štai taip, šiandien ryte jis pradėjo po 2 kamazų, bet pradėjo labai užtikrintai ir tiksliai. Šiandien Stefanas Peterencelis laimėjo 63 savo karjeroje greičio ruožą Dakaro ralio maratonuose. Tai yra rekordas. Daugiau nėra laimėjęs niekas, tiek pat greičio ruožų yra laimėjęs sunkvežimių įskaitoje legendinis Vladimiras Čiaginas. Taigi dar viena pergalė ir Stefanas jau bus rekordininkas. Po finišo Stefanas sakė, nebegaliu kontroliuoti situacijos, turim važiuoti taip greitai kaip galim, rizikuoti, nes man visai neįdomi 2, 3 arba 4 vieta, aš noriu tik tai pergalės. Nani Roma pradėjęs šiandien kaip bendros įskaitos lyderis su gan apčiuopiamo atotrūkiu, žinojo, kad gali sau leisti pralaimėti vieną ar kitą minutę, tai jis ir padarė, šiandien pralaimėjo 7 minutės. Greičio ruožo nugalėtojui, tačiau tai nieko nereiškia. Jo atotrūkis vis dar apie pusvalandį. Entendu? Cap 47. On a validé le point. Tu prends un cap 47. 47! Putain, c'est à droite. Oui, Michel, il y a les traces avant.
Mišelis Perina šiek tiek susinervino, nes Nani Roma nepasuko laiku į dešinę pusę. Ir Nani Roma finišavo 6. Šiandien 6,5 minutės atsilikimas nuo Stefano Peterancelio. O tai Orlando Terranova. Gera diena, Orlandai. Orlando Terranova, argentinietis, visus greičio ruožus važiuoja tarp 6 geriausių. Šiandien jisai 3 ir kyla į antrą vietą bendroje įskaitoje. Puikiai diena mums, bet esu toks pavargęs po pirmos savaitės lenktynių. Jaučiuosi visiškai išsekęs. Bet svarbiausia, kad su automobiliu viskas gerai. Jis negenda. Žinielis de Villiersas 4 buvo šiandien ryte. Pamažu artėja jisai prie podiumo. Pietų afrikietis pasižymi labai stabiliu ir vairavimo stiliumi absoliučiai be rizikos. Ir tai kol kas jam pasiteisina. Šiandien jis irgi 4. Naseras Al-Attiyah, visiškai priešingas vairavimo stilius. Buvo kurį laiką 1. Jisai šiame greičio ruože, tačiau į finišą atvažiavo pralaimėjęs Stefanui Peteranceliui šiek tiek daugiau negu 2,5 minutės. Ir Naseras Al-Attiyah kol kas 5, gavęs valandą baudos, jisai atsilieka 1,5 valandos nuo Nani Romos. O tai Carlosas Sainzas, lenkia jis automobilius ir sunkvežimius vieną po kito, nes tai yra dar vienas žmogus, kuriam nebėra ką prarasti. Nusivylęs vakar savo pasirodymu, nusivylęs savo sugedusiu automobiliu, jisai šiandien įspaudė viską iš savo bagio ir finišavo 5. Deja, Carlosas Sainzas jau atsilieka nuo Nani Romos beveik 2 valandas. Vienas pravažiuotas kontrolės punktas, tiksliau nepravažiuotas kontrolės punktas, valanda baudos ir viskas. Beveik palaidotos viltis nugalėti. Paskalis Tomasas, aukščiausiai važiuojantis privatininkas. Jisai šiandien 12. Magi MD bagių važiuojantis prancūzas šiandien važiavo visai neblogai. O tai Marekas Dabrovskis, mūsų kaimynas iš Lenkijos, dar vienas žmogus, kuriam šiandien važiavosi puikiai. Guillermo Spinelis turėjo daug vilčių atvažiavęs į šį Dakarą, tačiau jam nesiseka. Jis tik 15 bendroje įskaitoje, 15 jis ir šiandien, 20 minučių nusileidęs Nani Romai. Na ir lietuviai, iki šio momento abudu dar važiuoja, Benediktas Vanagas vėl važiuoja savo tempu, 32 bendroje įskaitoje, 8 kontrolės punkte. Antanas Juknevičius pravažiavęs 7 kontrolės punktą buvo 52. Laikykis, Benediktai, laikau už tave kumščius, net su žmonėm negaliu sveikintis. Sėkmės tau. Netrukus papasakosim apie tai, kaip sekėsi sunkvežimiams. Tačiau iš pradžių apie įdomius Dakaro žmonės. Šiandien papasakosim apie įdomų bagį. Tai yra Polaris, kurį vairuoja Australas, o jam šturmanauja Švedė. Sveiki, esu Garis Konelas iš Australijos. Važiuoju šiame Dakare su Polaris bagiu. Sveiki, esu Annie Seal, sėdžiu iš dešinės, tai yra mano sofos dalis, sako ji. Iš principo tai buvo paprastas serijinis automobilis, tačiau smarkiai perdarytas, kad galėtų važiuoti Dakaro bekelėje. Žinoma, padidinom degalų baką, kad galėtumėm atvažiuoti iki finišo. Tai mažas 4 ratais varomas bagiukas ir aš jį vadinu golfo automobiliu prisirijusiu steroidų. Teko šiek tiek prailginti važiuoklę. Mano darbas gali parlaviruoti namo kiekvieną dieną saugiai.
važiuoklė yra visiškai standartinė. Jisai labai lengvas, sveria vos 900 kg ir tai yra neblogas pranašumas smėlyje palyginus su galingais ir sunkesniais automobiliais. Čia turime šiek tiek instrumentų ir tai daug lengviau negu važiuoti motociklu, nes aš, pavyzdžiui, sėdžiu dešinėje ir visą dieną žiūriu 2 televizorius. Šitą bagį mes vadiname vėžliuku ir mūsų tokia strategija ir yra. Važiuoti lėtai, bet užtikrintai ir atvažiuoti būtinai iki finišo. Ir mums kol kas tai sekasi, nes mes lenkiam tuos greituolius, kurie stringa, virsta, lūžta. Mes tiesiog ramiai važiuojam iki finišo. Mūsų tikslas 100% finišuoti, daugiau nieko nenorim padaryti, sako Anisil. Deja, šiandien jie pasitraukė iš lenktynių dėl variklio gedimo. Ir trumpas naujienos. Tai mergina, kuri vadinasi Rosa Nomero ir tai yra Nani Romos žmona. Ji važiuoja motociklu šiame Dakare, deja, šiame greičio ruože jos Dakaras baigėsi. Labai sunku ir labai liūdna, sako Romero Font. Na, tikėkime, kad jie pralinksmins Nani Romos nugalėtojo taurė Dakaro finiše. Lucio Alvarezas iš Argentinos, važiuojantis gamyklinėje Ford komandoje su Ford Rangeriu, atvažiavo į Dakarą turėdamas daug vilčių. Deja, vakar jis buvo tik 48. Sunku, bet labai laukiu antros lenktynių dalies, nes tikiuosi, tada man labiau seksis. O tai T2 klasės lyderis, prancūzas Žibonas, tai yra serijiniais automobiliais važiuojančių lenktynininkų įskaita. Ir jis tik tai 11 minučių pirmauja prieš Japoną Mitsuhashi, važiuojantį tokiu pačiu Land Cruiseriu. O tai yra vyriausias Dakaro dalyvis, nepatikėsit, Japonas senukas, nuo 1983 metų dalyvauja Dakare, jam šiemet yra 72 metai. Jis važiuoja 26 vietoje bendroje įskaitoje. Ir visiems pasakoja apie savo Dakaro ilgametę patirtį. Beje, jo sūnus taip pat važiuoja, Tarakito Sugivara, jam yra 30 ir jis yra 30 bendroje įskaitoje. Taigi sunkvežimių įskaita. Marcelis Van Vlytas šiandien nukrito į 9 vietą. Tiesa, greičio ruožais parodė 3 rezultatą, tačiau po nesėkmingo vakarykščio greičio ruožo jis tik 9, nors pradėjo šias lenktynės labai pakiliai. Alesas Lopraisas, dar vienas žmogus, kuriam nesiseka. Šiandien jisai beveik 5 minutės pralošė šio greičio ruožo nugalėtojui. Po 1 metų pertraukos ispanas Villarosa grįžo į Dakarą. Su Iveco sunkvežimiu jis šiandien parodė 8 rezultatą. Ir yra 7 bendroje įskaitoje. O tai sunkvežimių karalius šiemet. Gerardas Derojus leido savo šiandien pralaimėti, tačiau jis užtikrintai pirmauja bendroje įskaitoje prieš artimiausią priešininką, pirmaudamas beveik pusvalandžiu. Hansas Teisis, Derojus beje pusbrolis. Šiandien Hansas 5 ir 4 bendroje įskaitoje. Nepaisant to, kad sudaužė priekinį stiklą, jis važiuoja užtikrintai. Eduardas Nikolajevas pagaliau grįžta į ritmą. Šiandien jis 4, vos 2 minutės pralošęs šio greičio ruožo nugalėtojui ir jis kyla į 3 poziciją. Andrėjus Karginovas šiandien 2, minutę tik tai pralaimėjęs jis greičio ruožo nugalėtojui. Ir tai yra greičiausias Kamazas
šiame Dakare. 29 minutės iki Gerardo de Rojaus. Karginavui teks paspausti antrą savaitę, jeigu nori laimėti. O tai Peteris Versluisas, Olandas, kuris šiandien nugalėjo. Šiandien jis buvo greičiausias. Tiesa, kadangi sunkvežimių greičių ruožas buvo labai trumpas, tai atotrukis tarp lyderio ir 10 vietos yra vos kelios minutės. Ir Dakaro aistra. Šiandien apie tai, kaip Dakaro žvaigždės pirmą kartą sužinojo apie Dakarą. Aš žiūrėjau per televizorių ir visą laiką žavėjausi šiomis lenktynėmis, sako Ženielis de Viliersas. Man labai patiko tai, kaip sunku pasiekti šių lenktynių finišą, kaip žmonės atiduoda visas jėgas, kad pasiektų jį. Ir nuo to laiko, kai pirmą kartą pamačiau šias lenktynes, niekada jų nepraleidau. Davidas Kasteras sako, pirmą kartą Dakarą nepamačiau, bet išgirdau 81 metais. Tada Dakare mano tėvas buvo Huberto Oriolio mechanikas. Ir mes sėdėdavom prie Euro 1 radijo ir klausydavom kiekvieną vakarą 10 valandą reportažus, kaipgi sekasi mano tėvo lenktynininkui. Rubenas Farija. Prisimenu, kai Paulo Markesas ir Bernardas Vila lenktyniavo tarpusavyje. Paulo Markesas, Portugalas, mano tėvynaitinis, laimėjo vieną iš greičio ruožą, tai yra pirmas greičio ruožas. Tai buvo pirmas greičio ruožas, kurį aš mačiau savo gyvenime. Nuo to laiko susižavėjau šiomis lenktynėmis, sako jis. Robis Gordonas, prisimenu, kaip kovojo Ari Vataninas ir prisimenu tuos nepakartojimus Porsche automobilius Dakare. Tai buvo neįtikėtina. Helderis Rodrygėsas sako, pirmą kartą pamačiau Dakare, kai Stefanas Peterancelis važiavo Mauritanijos kopomis. O štai Stefanas Peterancelis sako, kad pirmą kartą prisimenu Dakarą nuo to laiko, kai per televiziją stebėjau Huberto Oriolio ir Cyrilo Nevio dvikovą. Prisimenu šią labai atkaklią kovą ir žinoma tą gamtovaizdį, kuris supo juos. Na kągi, kas mūsų laukia rytoj? Rytoj lenktynininkų laukia poilsio diena, tuo tarpu televizijos grupė turės pilnas rankas darbo. Taigi nepamirškit, nors lenktynininkai ilsėsis, mes jums rodysim Dakaro nuotykius rytoj. Tuo pačiu metu likite su BTV ir gero jums vakaro. Iki. Dakar!